Sveiki, aš esu Paulius Pupinis, 21 metų. Sportuoju Vilniuje Savicko sporto klube. Užsiiminėju jėgos trikovės sportu. Šis sporto šaka susideda iš 3 veiksmų. Tai pritupimas su štanga ant pečių, štangos spaudimas gulint ant suoliuko ir štangos atkelimas nuo grindų. Pirmą kartą į sporto salę atėjau, kai man buvo 13 metų. Pradėjau sportuoti Joniškyje, o būdamas jau 14 metų dalyvavau Lietuvos čempionate Rokiškyje. Ten užėmiau 1. vietą. Per savo sporto karjerą turėjau 2 įsimintiniausias varžybas. Pirmas tai buvo 2012 metais pasaulio jėgos trikovės čempionatas, kur buvo Lenkijoje. Ten buvo mano pirmos tarptautinės varžybos. Šiose varžybose aš užėmiau 2. vietą jaunių amžiaus grupėje 74 kg kategorijoje. Kitas įsimintinesnis čempionatas buvo 2015 metais. Buvo pasaulio jaunimo jėgos trikovės čempionatas be spec aprangos. Buvo Suomijoje. Ten užėmiau 3. vietą. Paulius Pupinis atėjo į mūsų klubą prieš kelis metus. Nustebino savo užsispyrimu, ryžtu ir užsidegimu ir meilė jėgos trikovei. Iš tikrųjų, nedaug yra sportininkų, kurie taip myli savo sporto šaką. Manau, kad jeigu gyvenime visi turėtų tiek ryžto, tai turėtume daug pasaulio čempionų. Per savo sporto karjerą pagerinau daugiau kaip 50 Lietuvos rekordų. Mano įsimintiniausi rekordai, kai buvo man 18 metų, pritupiau su 252 kg, sverdamas tik 74 kg. Taip pat vienas iš įsimintiniausių rekordų tose pačiose varžybose atkėlimų veiksme atkėlęs 260 kg. Su Pauliumi susipažinau labai pačiu populiariausiu būdu per Facebooką, kai atsirado problemos man su keliais. Jis mane labai ramiai, viską labai gražiai nuramino, mane viską prakonsultavo ir po tos konsultacijos aš jau neturiu jokių problemų. Aš tai matau jį labai teigiamai dėl to, kad jisai labai perspektyvus sportininkas. Ir aš manau, tokį sportininką reikia palaikyti ir paremti, dėl to, kad tai gali būti Lietuvos sporto žvaigždė, ta prasme Europos mastu, pasaulio galbūt mastu, kuris galėtų garsinti Lietuvą užsienį. Mano didžiausia svajonė yra 2021 metais dalyvauti pasaulio žaidynėse. Taip pat viliuosi, kad ateityje jėgos trikoje taps olimpinė sporto šaka, galbūt ir pavyks dalyvauti olimpiadoje. Turiu idėjų ir planų, kaip šią sporto šaką populiarinti. Artimiausios Pauliaus varžybos, svarbiausia šių metų startas pasaulio jėgos trikovės jaunimo čempionatas Jungtinėse Amerikos valstijose. Varžybos toli nuo Lietuvos, tikrai brangiai kainuoja kelionė, pasiruošimas taipogi labai brangiai kainuoja. Tai kviečiu visus rėmėjus ir geros valios žmonės padėti Pauliui pasiekti savo tikslus ir prisidėti, kad jam pavyktų išvažiuoti pasaulio čempionatą ir kuo geriau atstovauti Lietuvą. Šioms varžyboms reikalinga ir jūsų pagalba. Išvykti į Jungtinės Amerikos valstijas reikalingi lėktuvo bilietai. Lietuvos jėgos trikovės federacija šioms varžyboms skirti lėšų neturi, nes jos metinis biudžetas nepakankamas. Kviečiu tapti dalimi mano gerų rezultatų ir šios sporto šakos populiarinimo Lietuvoje ir pasaulyje. Susitiksime pasaulio jaunimo jėgos trikovės čempionato apdovanojimų ceremonijoje.